Daug tau 5 ir man 3. 8 sveikėsim už tai. Okei, labas rytas. Šiandien kulinarė laida. Pavalgyk ir būk sotus. Ką čia kaip eurimai? Turim šoninę. Aha. Tai, apverčiam, apverčiam. Nes Paulius tai visą šoninę tik sudegino. Dabar padarysim minkštutę. Tikra šefo. Real chef. Skillsai. Nu, kiek dabar kiaušinių? 8. Tai man 4, tau 1. Ką čia tavo pirmi pusryčiai gaminant Naujojoje Zelandijoje, ne? Jo, jo. Na nieko, turbūt ir paskutiniai prieš šią kelionę. Nu, čia... O šiaip Zelandijoje sunku su laužu. Vasaros metu negali kurenti. Turi gauti leidimą. O dabar? Dabar, nu dažniausiai kiekvienas regionas turi tokias kaip lenteles, žinai, prieš važiuojant regioną parašyti, ar galima kurenti laužą ar ne. Namuose tu gali kurenti laužą, bet turi turėti tą tokią, kaip žinai, bačką, kaip, nu, daug tepalų bačka tokia didelė būna, žinai. Yeah. Jos perdarai tokias kaip krusnelės, nes kadangi Zelandijai daug visokių augalų aplink tavo žemė ir panašiai, žinai, nu tiesiog tiek žolės tu negali kažkur pradanginti, žinai, tai dažniausiai žmonės tiesiog ją sukurena. Tai tris valgysi. Jo. Sau gradėjai susidėsi. Vėlė pabambėt ant draugo. Sau gradėjai susidėsi. Restorane jau darbas, gerai, kad ir nesigavo prieš tos kelis metus, kai planavom, kad važiuosi padirbti. Nes čia su tokia. Tokia aš neščiau. Nežinau. Nu, šiandien turim dar laiko biškį, tai reikia dar vieną haiką padaryti. Šitą gal parsivešį paskui. Gražus. Turim dar vieną haiką. Sakė, gražus, šiandien su akmenim praeisim. Tai dabar to nuo byčio kilsim į viršų. Nu, jau akmenyje, tokia kitokia. Dabar čia dar kur pasakė tau smėlio, kaip taip... Hopa, žinai, ir buvo vasaros metu, kai daug šeimų su vaikais, tai vaikai ant tokių puslenčių, žinai, varo žemynų, jos sinuša į viršų ir čiožia, žinai. Nu. Kaip realiai, kaip ant sniego varytum. Jo, gers. Tai šito viršų lipsim? Jo. Okay. Netrukus pradėsim, ten dabar dar nesimato, gal dar žalės žygdžiugas ten pradžia, žinai. Aha. Ir eisim realiai per visą jį, iki pat galo, ir tada grįšim per papudinį. Okei. Okay. Tai jeigu spėsim viską laiku padaryti, nereikės eiti iki čia vandenį. Aina, savo. Tik į jos mens. Jo. Bet mes spėt. Turim spėt. Nes vanduo kyla. Taidas kyla. Paulius neapskaičiavo, kada mums startuot. Nu, savo eini. Ai, sakai, šiandien žolę nusipjausiu. Jaunis į žolę. Chill. Geras. Vaizdelis geras nuo namuko. No camping in this area. Jo, tai čia negalėtum, bet čia aišku nelabai ir bus, kur pasiūrėti palatinis. Eik to, aš iki čia tingėčiau dviratį stumti. Na jo. Realiai aš pastumčiau ten kelis metrus ir į kopas įlyščiau. Arba man žolytės. Kas dar, no dog, šunų irgi ne, žodžiu, griežtai, tik praeiti.
Pelėkautai. Nu. Su tokiu vaizdu atsikelti. Not bad. Yeah, that's my name. What's up? Can I take a photo of you? Yeah, of course. $10. Dėlum, dar tik tai šiandien pažiūrėjau tavo lenkės logo, kai tas lietuvis oro uoste, ten dėžė kraunai, savo galima su jomis nusipotkinti. Jo, jo, jo. Gerai. Mes atėjom realiai nuo pat pradžios, žinai. Mes išlindom beveik prieš įstakmenį. Jo, grinai prieš įsi. Jo. Tai mes jau nuėjom skaityk 1.5 kilometro. Nu, čia paslys nenorėčiau. Statumas neblogas. Matosi, kaip vėjas nuo kranto eina. Tavo zonai vėjukas. Pučia į tą pusę. Jokių bangų. Štilius. Mes per čia turėsim praeit? Per čia turėsim eit, matai, vandens linija kyla. Jo. Tai čia jau koks turbūt 15-20 metrų liko. Tai... Paskui per ten. Jo, tai ten iš vis jau siaura daros. Aha. Ja, turėtų būti ok. Bandysim. Nu. Dar įdomiau. Viršūnė čia? Jo, ten aš paskui. Aha. Nu įdomu, kaip ir toj sekčias. Pirmosius kilometrus rinkti ant dviratuko. Nu, jau čia bus nelengva. Pirmosios įkalnės. Atsimenu, kai Indoneziją variau, tai ten iš viso, kai karštis ir dar įkalnė žiaurės davė, tai reikėjo net sustoti ar pagulėti ant žemės. Akysė juoda buvo. Ten pulsas belė koks užkilo. Bet dabar nebus tokių stačių įkalnių. Ir oras vėsesnis, tai turėtų būti geriau. Ta kelias tai kosminis. Grinai, kaip iš filmų. Patinka, ne? Nu. Pataikiau su šituo. Trailu. Trailu. Takiuku. Jurassic Park. Jurassic Park. Ir avataras. Miksas. Smagu, patinka. Na, čia jau žemyną, ne? Taip. Čia jau lėksim žemyn. Tai mums sunkiausia dalis bus ten, kur tas toksai įsikišimas yra su akmenim. Ir tenais. Kur gali būt, kad teks įlysti vandenį, bet vis ir kitur atrodo dar neblogai. Koks metriukas bus vietas, tai turėtų užtekti. Blema, čia ir rizikanas. Nusiausi batus. Pirmą kartą sušlapsi kojas dėl vandenį. Tai batai, dzin. Ai, manai, kad paskęs galim? Nu, galvo, gal dar su dronu praskrist, bet čia laikas visur dega. Tai su dronu galėsi, kai nusileisi praskrist. Gal. Gal. Pabandom bent prakirsti iki ten, kur jau tikrai neužsiems ir tada... Man sunku pasakyti. Kaip čia greitai įsikyla tas vanduo. Nu, dabar kiek valandų yra? Dabar yra... Po
5.56, o kyla aukščiausias taškas, kada būna pakilęs, yra 6.44. Tai dar valanda, kada jau valanda. Visiškai užsiems. Nu, davai varom. Ar pavyks praeit vandenį, ar jau viskas atsemta, tai dabar ką tik kokias 5 minutės galvojam, ar lipam žemyn, gal šitais laiptais varyt. Aš pabūsiu pesimistu šį kartą ir manau, kad nepraslysim sausi. Mes nepraslysim, aš irgi 9% įsitikinęs, bet tik dėl Aurio šį kartą bandau būti optimistiškas, žinai. Aš šiaip optimistas, bet dabar pabūsiu realistu. Jau nekrais. Mes kur išlendam? Va, pamatysim. Gal per akmenis? Pabandys. Nenukabink nosies. Dabar aš... Kabinės, tu čia buvai tas listas. Aš realistas. Jau mane susirgdinai. Jo, jau čia. Vis. Visio, ne? Jo, čia be fans. Nu, bet pasiekėm. Fans. Bet jas turėjom per šitą skylę pralyst. Per šitą skylę, ne? Jo, jo. Be šansų, čia labai daug menų ir paslysi. Jo, jo, čia rizikinga. Jau, čia. Sorry, Senė. Jo, taip ir galvojau, kad čia pritrūko, pusvalanduko pritrūko. Jo, jo, pasiūrėjau. Jo. Nu, gaila. Žiūrėkite, pasipyla. Atsisėsk ant akmens, pagalvok, kas esi. Tere, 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 tere. Vaizdai geri. Visi pažink, kas lygo, kad nepavyko mums praeit. Tai aš filmau tada. Drono kadrai geri, bet dėja. Paulius apsišovė. Čia pusvalanduko turbūt trūko. Nu, tokiu jau. Gero pusvalandžio. Gero pusvalandžio ar būtume per šitą tarpelį praėję. Biški baisu, nes ten realiai iki kokių kiaušų turbūt reikėtų bristi. Ir blogiausia tai... Pagrindas, matai, visai. Nu, pagrindas tai kaip pagrindas. Bet žinai, jo, paslysi. Ir tada visa kuprinė, bam. Kuprinėlė, bam, į vandenį. Su dronu atsisveikink, su kamera atsisveikink. Tai vienintelis GoPro turbūt išliktų gyvas. Tai gal nerizikuojam, kai rytoj leidžiasi į kelionę. Dabar laiptukas gražiai į viršų. Antros valandėlės ir baigtumas. Ne, tai pusvalandžiai į viršų ir tada ramiai suleisimės po truputį. Na, jo. Bet jo, vaizdai tai pasakiški. Yra ką pamatyti. Tai čia viskas the top. Jo. Easy. Mes jau aukščiausiai vietą. O čia tai namukas. Čia kur prieš kiek minučių dvėjom, ar lipt žemyn ar ne. Jo. Jo, vaizdas tai. Cool. Ir vėjas labai. Malonus. Malonus. Šiaip klimatas tai labai toks išvalnus. Ne per karštą, ne per šaltą. Tiesiog, jeigu tiek laikysis vėjukas, tai pasaka. Pasaka. Aišku,
pietiniai salai Šolts. Dabar pasižiūrėjau pačiam piečiausiam taške Zelandijos. Pietiniai salai dabar apie 12 laipsnių plus. 15-12, tai dar kol kas ok. Realiai, aš kiek žiūrėjau, ten šalčiausia, jau ten Liepa, birželį būna apie 5 plus laipsniai. Bet aš jau Liepa, birželį jau keliausiu būsiu link šitos vėlsalo šiaurinės. Tai aš to pačio šalčiausio piko turbūt ir nepasieksiu. Bet kadangi kilsiu tarp kuko ten kalno ir palei jį, tai bus temperatūrų tokių pasišokinėjimų, pakritimų. Fainai. Nu, svarbu, kad rytoj labai kojas nebūtų medinės. Į pirmąją dieną leistis su medinėm gal nelabai fainai. Nusileidom. Šiaip visai greitai. Lipimas ilgiau užtruko. Bet jau taip atrodo. Viskas. Grįžtam namo. Reik biškį pasilsėt. Atsigaut, išsimiegot, pavalgyt. Ir dar maršrutą peržvelgt. Jo, tai dabar pas Paulių mes čionais esam. Čia kur A raidė. Ir tada jo. Na čia pradėsiu judėti. Žemyn. Link Auklando. Realiai tai turbūt aš kažkur prieš Auklandą bus jau mano pirmoji naktis, aš įsivaizduoju. Jo, tada taip, palei. Ai, dar čia nais į salą reikės keltis. Tenais prasėjit haiką. Tada lipo krantę. Jo, stengsiuosi iš tiesų maksimaliai palipo krantėm. Kur taip įmanoma, būčiau važiavęs ir per šitą visą zigzagą, bet iš tiesų kelias yra tik tais iki čia, o paskui jau į viršų ten nelabai kažkas tokio pravažiuojamo. Tai kaip ir nepavyko iki ten dasigaut, nepavyks, tai žodžiu, jo, toksai bus mano startas. Nu, bus fainas, o paskui jau iššalti truputį, pakris temperatūrą. Pasunkės reliefas, jo, čia bus žymiai daugiau kalnų ir visai vis kitokia gamta, tai vis iš tiesų sako, kad pietinė sala yra žymiai gražesnė, nors ir jau šiaurinė sala yra graži, bet pietiniai sala vėl viskas kitaip, tai bus įdomu patirinėti. Jo, tai jau iš tiesų biškiai jaučiuosi duržės, nors dar nėra labai daug valandų, 23 valandos, bet reikia eiti miegoti, lisėtis, nes... Rytoj prasideda odisėja. Pavalgėm ir sutiksime rytoj. Man dviračiai jau palapiniai, su šita kamera, su jumis. Bus jėga. Tai užprenumeruokit kanalą, jei to dar nesat dar padarę. Ir rytoj leidžiamės į nuotykį ir suksim pedalus kartu. Čiau.